Pakalbėkime apie labai svarbią maisto produktų grupę, kuri turi taip vadinamų baltymų. Aš jau žinau, kad jūs žinote labai daug. Todėl noriu tik tai trumpai priminti, kad baltymai yra labai svarbus mūsų kūno raumenims ir kitoms organizmo funkcijoms. Jeigu jūs esate maži žmonės, kurie turi didelių tikslų, tarkime, sportuoti, būti geresniais už kitus sporte, pasiekti kažkokių rezultatų, o galbūt net jų neturite, bet norite šiaip linksmai praleisti laiką ir jaustis puikiai, jums būtina kasdien gauti kokybiškų baltymų. Augančiam žmogui, kuris yra aktyvus, juda, visada per dieną reikia suvartoti 3-4 kartus, tai yra 3-4 valgymus, kuriuose būtų bent jau po 1 gramą baltymų kiekvienam jūsų kūno kilogramui. Kitaip tariant, kiek jūs sveriate, tai tarkime 30 kg, galbūt 35 kg, tai priklauso aišku nuo amžiaus, tai per dieną atitinkamai jūs turite susirinkti maždaug apie 40-50 gramų baltymų. Tai ne per vieną valgymą, bet per visą dieną. Ir aišku, tam puikiai tinka ne tik, mes jau žinome, jautieną, sakykime, vištieną, paukštieną, visą, bet taip pat ir augalinės kilmės baltymai. Tai gali būti skirtingi riešutai, kurie turi smulkių baltymų dalelių, kurios yra vadinamos amino rūgštis. Būtent šios amino rūgštis, kada jos yra pasisavinamos mūsų organizmo, padeda mūsų kūno raumenims po fizinio krūvio atsistatyti. Įsivaizduokite, ilgai nesportavote, staiga, sako fizinio mokytojas, bėgam krosą. Prabėgate krosą, ir kitą dieną jums skauda raumenis. Kodėl taip yra? Atsakymas paprastas. Fizinio krūvio metu jūsų raumenis patyrė mažas pažeidas. Įsivaizduokite, kad tai yra kaip mažas įplyšimas raumenyje. Ir toms pažeidoms sugyti yra būtini maisto baltymai, kurie yra pasisavinami mūsų organizmo, išskaidomi, ir keliauja į mūsų raumenis, jis sako raumenim, laikas atsistatyti. Raumuo didėja, stiprėja ir jūs galite bėgti daugiau, greičiau ir stipriau. Būtent todėl baltymai, dar kartą pabrėšiu, yra labai svarbus. Nepamirškite vartoti paukštieną, žuvies produktus, jautieną, aišku, kaipgi be pieno, sūris, varškė ir taip toliau. Ir žinoma, riešutai, skirtingi riešutai, kurie turės pavienių amino rūgščių, kurios yra smulkios baltymų dalelės. Tai štai, dar kartelį. Baltymai, krūvis, sportas, žaidimai, labai svarbu, sveiki raumenys, sėkmės!